Retinolis arba gyvūninė vitamino A forma yra viena seniausių anti-aginginių žinomų medžiagų ir viena efektyviausių iki šios dienos. Jį naudoti tik tai nesaulėtų metų laiku ir patartina nakčiai pradėti nuo mažesnių koncentracijų, kurias vėliau įpratus odai galima kelti. Retinolį vartoti patarčiau atsargiai, kadangi staiga padauginus jo galite labai užjautrinti odą, gauti paraudimus, šerpetojimus ar netgi kontaktinius dermatitus. Retinolis yra vitamino A forma, sėkmingai naudojama kosmetologijoje, raukšlių lyginimui bei padidėjusios pigmentacijos mažinimui. Retinolis yra vitamino A rūgšties derivatas, kuris naudojamas odai eksfoliuoti, atjauninti, taip pat riebios odos priežiūrai dažniausiai. Retinolis yra, kitaip tariant, vitaminas A. Vitaminas A yra naudojamas plačiai medicinoje, tai būtent retinolis yra viena iš vitamino A, kitaip tariant, retinoidų rūšių, kuri yra stipriai paplitusi kosmetologijoje.